Вас! Давайте сьогодні прагер до Сагітика. Жахліна, я без пільна спустю. А не воно зіше мене жалеє? Biški pagalvosiu, bet jeigu mes kažką... Jo, aš manau, kad mes galime ir žaliai tave padaryti. Aš turiu kitą dalyką. Einam, turėsim to vieną panelę, arba... Bet tu tai vyrūti biški greitas, ar ne? Gerai, Linai, galbūt būtų tavo moterį šiandien aš. Antanai biški labiau pasiskis gavo. Panelė? Aš manau, kad tu gali... aš pasilgiu tavim, jeigu tu surasi man kažką tinkamo, aš būtinai padarysiu čia tą šukuoseną, kuri šiandieną atspindės visą Fashion Night įvaizdį. Taigi... Ne, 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 jis netinkam. Galvo žmogau pirmą reikia suplauti, tada ateit. Jokavim. Gali nedarom, ieškom panelės, gerba mane, ar... Tai aš galvoju, tu daryk, gali kažką surasti, aš esu tas, kuris kažką šiandien daro, aš pasitikiu tavim, tu gali man kažką atvesti, jeigu nori, aš tau galiu pakirti, jeigu tu nori ir išdrysi. Nu, tai aš norėjau paklausti, ar galima aš būsiu pas pirmas, ar užleisite mane? Nes jeigu jums nepatiks, tai galėsite neiti. Aš pasitikiu Linu ir būsiu tas pirmas. Gerai, pasidėsiu. Gerai. Galerių muzika kur?